sveikinu su jumis iš Ukrainos. Važiuojam su humanitarinė parama į frontą. Tai dabar kaip tik vyksta sužeistų evakuacija į ligoninę ir iš ligoninės. Į frontą važiuoja pagalba iš Amerikos. Važiuojam į Donecko apskritį. Šarvinė liemenė plus, šalmas plus, sėdam ir lekiam gilyn. Sėdim tokiam kambarėlį, valos fondo stovi, šaras sėdi su akiniais. Pradėm mechanikas. Greitoji pagalba. Skorai pomoš. Kas daugiau į nemesą, ne? Tuvės linimi, da? Čia Starlinką turi jie, tai internetą turim. Pašli pasmatryti, da? Girdisi laukia artilerija, už kelių kilometrų šaudo, čia vidui patalpo nesigirdi, bet laukia tai visas net oras dreba. Gerai, judėsim toliau, dėl čia jūs man, kad čia jau šaudo, bet turim judėti gyvyn. Iš štabų važiuom dabar, ne? Dabar į patį štabą. Šarai? Merso dokumentai kur? Bardačiokė. Merso Bardačiokė, ačiū. Taip, Merso užrašysim dabar. Nem pažiūrėt krūmose paslėpto batero. Što slamasas batero? A? Slamasa batero? Ne. To, što skazal, činit. Činit batero. Kas jau on tau praikalo сегодня, и там ну, порядки на воду. Ну, мы там что-то не поставили. Они уже тормозунки нету. Тормозов не? Тормозунки. Жидкость тормозунки. А. Сцепление тоже. А, во. Четвертый. Что не Аштонездешимтас. Все на вороты. Да это после старой, как бы, камеру повесили, это и все после. Миллиметров, да, сверху? Пушка какая? 12 миллионов. 25. Какой тебе? Лиси веду позже. Что? Длины. Пардудам автомобилюс. Посерашит документус уж тей, ка я угау от крови. Гиперфилм штабас. Ого. Тут, да. Тут кацапские самолеты. Ну, вот наша государственная граница. Ага. Ну, понятно, а вот уже, как говорится, территория занята. Ну, да, территория наша, но самолеты китайские. А можно там посмотреть, что за самолет? Вы видите, что за самолет? Нет, тут оно самолет, а может показывать ракеты, но крупные такие. А, это просто, что по радарам видно? Да, да, что есть здесь объект. Что за самолет, как бы не факт? Ai, sako, fiksuoja čia, nu, tiesiog judančius didelius daiktus. Čia gali būti, sakė, raketa, gali būti lėktuvas. Bet pagdangi trajektorija tokia, tai čia raketa nebus. Va čia gali būti raketa. Mm, yeah. A tai eta может būti raketa, po takąją trajektoriją? Nu, ja, jis čia su takto unikal, nu, da, например, точно, по такій траєкторії ракета вряд ли будет летать. Не, ракета – это не ракета, ракета там не мачиться. Ну, да. Вyksta dabar mūsų pasitarimas bataliono štabe. Ir dabar informacija, ko labiausiai reikia, Osvaldai. Išvada, trumpai, ko reikia? Šiandieną ko reikia, tai yra busai. Keturiais varomais mikriukai. Keturiais varomais mikriukai, tinka L300. Reikia visų reikia keturiais ratais varomų, nebūtinai pikapų. Ir be abejo reikia droną. Tai yra naktiniai paukščiai, tai yra Matris 300, kurie galėtų stebėti naktį. Ir yra netektis mavikai triti, dieniniai, kurie gali ir stebėti. Hebra, tai maždaug aišku, ko reikia, tai būkit žmonės, įmėsiu sąskaitos numerį komentaruose, kas galit, kiek įmeskit pinigų, nežinokit čia tikrai. Sėdėmės dabar štabe Rusija, girdisi ir išeinanti artilerija, ir ateinanti, ir gradai girdisi, čia nu, tikrai nejokinga situacija, tai tikrai žiauri būt gerai, ačiū. Važiavom į fronto medicinos punktą, kur pirmieji atvažiuoja. Medicinos punktą, hmm?
Медичный пункт нашего батальона. Ага. А где вот именно принимаете раненых? Прием раненых, там у нас через дорогу есть амбулаторный, вернее, там несколько коек стационарных. Ага. Там, а так амбулаторный прием и тут, и там видно. А ну вот тут сама палата, она как выглядит? Может показать? Все рабочее место лекаря. Здесь? Да, тут. Ага, а принимают? Здесь, да, все? Да, тут. А лишка? Лишка там, на другие хаты. На другие хаты. А здесь, то есть склад? А, ну то это как для консультации. Персонал медичного пункта відпочивають чергові екіпажі евакуаційні. Ага, а вот именно это место можу посмотреть, где вот те больные уже будут? А, ну да, пойдем, конечно. Пойдем, да? Че, возьмем кетур? Не, че? Вагиди, твой дарбо приемонес? Медику. А медицинские документы, если, например, у вас... О, летуешка, лимяне. Чижи курмус, а ты что? Йо? Карты у нас хранять солдаты особисто, ну, все, заводим такі карти. Угу. Чисті. Вот. Taip, tai čia yra medicinos punktas, štai mediko darbo vieta, užsiėmęs Linas, tai čia vyksta tik tai konsultacijos, o kur jau tuos sužeistus surenka, einam dabar pasižiūrėsim į kito gatvės pusę, sakė. Ai, čia medicina, ne sandėlis? Da. Medicinos priemonių. O ką turi iš medicinos, ką naudoja? Va, dės. Lekarstvą. Da. Аптека. Здесь вы даете транексам, кислота, антибиотики или нет? Да. Значит, антибиотики даем, потому что сезон бронхиты, ангины. Прямо нежно, ар гирдит бетел артиллерия, гирдиси. Осолды, че еще инанте или инанте? А еще инанте, че мусишки, а не? Tai gerai. Ir gradai buvo išeinantis, ane? Irgi mūsiškių. Tada buvo ne mūsiškių. Tada ne, ai, tada ne mūsiškių gradai buvo. Bet jie kažkaip iš mūsų praskrido. Ai, nu tai gerai. Gerai, kad mes pakankamai arti prie fronto ir gradai mūsų perskrido. Kažkas ten giliau gavo. Ai. Gerai, Osvaldai, kur mes esam? Taip, dabar mes randamės kaimelį, įdomioje vietoje, praktiškai apsupti. Mes turim, šiandien turim du kelius išvažiavimo. Iš kairės pusės pas mus yra žymus toksai miestas. Regina 72, iš dešinės mes turim žymę, kurios beveik jau nebėra. Jie gina keletą brigadų, iš jų 79 taip pat yra. O ryt varysim dar gilyn, kur mes būsim praktiškai apsupti ir iš priekio, iš kairės, iš dešinės ir turėsim tik vieną kelelį atsitraukimui. Tai va, tokioj subinės keliai esam šiandien. O dabar žiūrėk, ten ta artilerija ateinanti girdisi, koks maždaug šis atstumas? Dabar girdėjom kažkur 5 km nuo mūsų. Ne, tu čia fronto linijoje ir yra 5 km nuo čia. Nuo čia bus šiek tiek daugiau, kažkur tai 8-9 km. O ten kur štabas buvo? Ten arčiau? Ten kažkur tai 7 buvo, ja. O rytoj dėsim dar arčiau, tai bus kažkur tai 1,5 km, ja. Ok, supratau. Tai dabar ką, čia vėl atsikrauno mediciną ir tada važiuojam į bunkerį miegoti, ne? Tikrai taip. Supras, o vėl artilerija. Blemba, žiauri, čia kapu. O, eik, tu savo, bet čia arti jau buvo. Toli, toli. Toli, toli. Va, tai, bet geriau mėgęs, kai girdėti, tyloj tikrai nesimėgė. Nes kažkas negerai, ne jeigu kažkas nėra artilerijos. O dabar, o šiaip čia yra tyla, jeigu ką, tai čia mes labai, labai tyliai galim atsipalaiduoti, nes jie bum-bum, labai, labai jų nedaug. Supratau. Na, kaip pati ligoninė atrodo. Так, а что у вас печка, Настя? Там уже все, на ночь мы идти. Так же отчетный газ, кто придет. За печки закрывайте. Вот. Тут травма голеностопного сустава, ну там, там растяжение в ортезе. А тут трое хворих, простудные. Ангиня, бронхиты такие. А, тут раненых нет, нема. Не, раненых, мы раненых транспортуем дальше.
Да, тут хворі. Крана в лігоні, Главко і Санділі. Медицина, бінти, свербявся отварщий. Побіру? Побіручий. Gerai, to aš irgi prisijungiu. Gerai, čia mes nakvosim. Laboratorija, žiūrėk, čia automatas. Pistoletas, dar vienas automatas. Granatų. Dar granatų. Šaras, o, geras. Senai tu čia? Jo. Kada atvažiavot? Mes nesenai. Ir ten dar žiūrėk parodė. Pravda, kad nuok užu pirimrali. Čia mūsų daiktai kai kurie. Mano kuprekas. Čia ne mano. Nu. Paruošta. Jau beveik. Matai tai. Bet čia gal taip negerai? Gerai, paruošta jeigu reiks. Žinok, nesijaučiu saugus labai. Kodėl? Sakiausiu. Jisai dar paboksnuoja. Baisu buvo. Nu. Turim tokių pasvarstymų. Sėdim už nugaros, pečius. Va, kažkas ten padėta, malkos. Čia truputį. Čia ramiai, kad visiškai ramu. Dėl to, kad kas ten yra sukrauta, jeigu kažkas sproktų, mes apie tai tikrai nesužinosim. Ten matau vieną prieštankinę miną, tris prieš pėstininkų minas, trotilo, ten keturios plytelės. Čia trotilo 3-4 plytelės, dėžutė granatų įvairių rūšių. Viena granata su ištrauktų beveik žiedelių padėta. Ir čia pečius dega, ir čia rūko visi, ir čia va dar yra alkoholio padėta. Labai geras dirinys, sako toks. Labai jo, geras dirinys. Alkoholis, cigaretės, krosnis ir minos. Bet čia nematau prie krosnis, įprastai buvo plastido maišai, bet čia mane matau šitiek, jau. A plastidas nuo krosnis, tai nieko neužsidegs. Tai paguoda tokia, kad jeigu kas tai, bet čia aplinkui visi sužinos, nes čia viskas, jeigu detonuotų, kad čia sudėta, tai va, su mes taip buvo. Manau, kad atkreiptų dėmesį. Manau, kad čia Kieve atkreiptų dėmesį į dalį. Tai dabar parodysiu, kur mes mėgosim mūsų bunkerį. Čia mūsų šalmai, čia mūsų lemenės, čia kalašas, šildymų katilas. Nu, čia įmasi mūsų bunkerį, kur mes šiandien mėgosime, šiandien šią naktį. Kodėl tu mano lovą atsigulė? Sakai, kad tau turbūt atsigulė. Čia top class viešbutis, pažiūrėk, menas yra. Menas yra. Top class. Tavo irgi kuo šiandien nelabai telpa? Telpa. Tau jie netelpa, gali pasiūlyti tavo atskirai kojas padėti kažką. Čia pas minuotojus, tai turbūt nėra problemos kojas padėti atskirai. Man tai viskas telpa ir tai. Žiūrėk, čia akmeninės sienos. Taip. Normaliai, čia turėtų laikyti šitas tiesioginį pataikymą. Taip, o čia mano lovo neliko. Nu, gerai. Labas rytas. Čia mes mėguojam bunkerį mūsų kiemė. Naktį čia karšų šalia, netoli buvo. Atskridė kažkas, du kartus, taip sudrebėjo, kad net pas mus bunkerį nuo lubų birėt pradėjo. O kaimas kaip atrodo. Mašiną susiraskruok, palikau. Tas kaimelis, kuriame mes nakvojom. Einu dabar pas mūsų draugą Šimozą. Reikia pasirinkti dar savo daiktus, kuriuos vakar palikom. Bandysim važiuoti dar arčiau. Susirandu Osvaldą. Šiandien mes turim pristatyti dar vieną droną. Kaip 1,5 km kontakto linijos. Glebo namų stogai suvarpyti skeveldrų.
pusrytukai taip atrodo mano. Arbatus gavau. Pažiūrėkite aplinką kokią. Prieš tankiniai spaudikliai. Kaip čia visur pasi, visur minus. Ten, kur mašina buvo palikę, naciai. Ten irgi minus. Sunkvežimis jau paslėpė. Užmaskuotas, nebaisiai net ir matosi. Važiuosim daugiau per kaimus, parodys, pamatysit, kokie čia sugriovimai. Va, čia va raketa atskridus buvo. Šimuzos namo kampas kilęs. Va čia kažkur pataikė. Čia, kur mes mėguojam šalia namelis. Aš žinai, ko nesupratau, kas yra. Kas yra šitie. O čia kampė. Tai gal čia tie, kuris sekė optinių dvies metai. Va, ir čia šie, kur sakiau. Čia dėžutė. Čia tik dėžė? Ai, čia nuo tos pėstininkų dėžė tik tai. Man atrodo. Nežinau, nenoriu aš čia nieko judinti. Aš irgi nelabai noriu judinti. Čia žiūrėk. Neaišku, kaip čia man atrodo raketų paleidėjai. Nu, čia žinau, kas čia. Gerai, suvenyrų neįman iš čia. Osvaldai, kur važiuojam? Ką čia kur? Kilometras nuo kontakto? Jo. Ką ten darom? Važiuojam pas žmonės mokančius gravėti, tie, kurie nešioja ruskeliami apkasus dirbtinės dovanėlės. Ai, tai mes jiems nuvežam droną, ne? Tikrai taip. Ok. O kur tavo šalmas? Ai, čia šalmas. Čia tavo šalmas. Abaliuką galima? Jo. Abaliuką. Abaliuką. Šitas kaimas yra sveikas, o kai varysim, tai ten praktiškai nėra. Ten, kur jūs pataikėt? Jo, jo. Kuri praktiškai ne vieno sveiko namo. Žymiai, cirkvė, bokštas, kur irgi ruskiai patys savo maskupskai patriarcha, patys ir dubasina. Praktiškai cirkvydės nebėra. Tai vat, ir... O kas ten jums buvo? Anūkis buvo, tai ten reguliariai visiems viskas būna ten. Pogalai, ne, ir bokštai buvo reikalų, atskrido malus parniukas toks, ne, ir... O kas tanko tiesioginiai ten pataikymai buvo, ne į tą namelį, kur jūs gyveno? Tankas jau ten šaudė tiesioginių pataikymą irgi yra, taip kad linksma. O ten kažkaip tas tanko tiesioginis pataikymas gali būti kažkaip susijęs su to, kad jūs iš to namo dronus leidot? Jis atidirbtas, jis dirba pastovę, kad reguliariai žiūrėjo ir jis vis tiek turi nuojautą, kad gali ten kažkas būti. Aukščiausia vieta. O čia kelias čia buvo artilerija, ne į kelią apšaudė? Nu, šiek tiek, kol kas, kiek pamenu, tą kelią, tiesiog išvažinėjo. Mažytė duobė, virsta didelė duobė, per pusimą taip važinėjo rimta technika. Jo, mes apsupti į kairę rusai, tiesiai rusai iš dešinės taip pat. Toksai parako degėsių kvapas. Kas čia Osvaldai atskrido? Aviacinė bomba. Tai jie matyt per droną pamatė šitą mašinų šiukšlyną. Šrotą ir čia kalė šalia. Bet mes jų iš drono namėsim, ane? Mesim. Mesim? Jau.